Congratulations, Žalgiris. I mean, after that game, it's very tough to say something smart. For sure, we didn't expect that we're gonna look like this today. It's not unusual for sure to lose against Žalgiris, but how we look today, this fight for me is terrible. That's for me is bigger defeat than we lost the game. Gražų komentarą apie rungtynes. Treneris pirmiausia pasveikino Žalgirį laimėjus šią seriją. Treneris sakė, kad sunku kažką protingo pasakyti po tokių rungtynių, kai kuriais momentais tiesiog iš salės atrodėm siaubingai. Coach, in the first half, Lekaro shot only one three-pointer, excluding that Murauskas shot. Was that great Žalgiris defense? I said now, okay, for sure they play much more better in all segments of basketball game. For sure they play better defense, they play bad offense. Now it's like I said, it's very tough to say something smart. First of all, in one moment on -3, end of the second quarter, we start talk between each other, that's not us, and after that finish -13 and I can say that we gave up too early. That's for me most painful. For sure, if you score 30 points, the Žalgiris play good defense and we play bad offense. Jis buvo paklaustas apie tik vieną išmestą tritaškį pirmą rungtynių pusėje. Trenersas sakė, kad varžovai žaidė žymiai geriau ne tik gynyboje, bet ir visose kitose vietose, tiek gynyboje, tiek puolime. Nes sakė, kad labai sunku kažką pasakyti, tiesiog rungtynėse komanda per anksti pasidarė. Coach, looking ahead to the games for the third place, did you watch how Jonava play and what took be like the main things in that series? No, I will start prepare now. We are focused on that series, and but now from now we will start to prepare Jonava game. Talking a little bit about next season, not this season right now, but what could be your future in the Panevėžys? Did you talk anything with the GM or others? No, it's not time to talk about that now. Now it's very important work the games for the club now, so it's not time to talk about that. So, first of all, I have a great relationship with Martinez, and he will be the first one who will talk with me about it. Treneris buvo paklaustas dabar apie kitą sezoną, treneris sakė, kad dar nelaikas kalbėti, o prieš tai paklaustas apie artėjančią seriją su Jonava. Treneris sakė, kad dar neteko matyti daug mokinių, buvom susikaupę seriją su Žalgiriu, dabar jau ruošimės ir serijai su Jonavos komandai. What did you say about the fatigue level right now in your team after this four-game series and going to the... For sure it's not the best situation for us, but you know, we must go through that. We have at the moment 11 players who are playing, and we must use that. We must use that, and I hope, but now after that game I'm not sure, but I hope that we will be in much more better energy and against another. Treneris buvo paklaustas apie komandos nusiteikimą dabartinėje situacijoje. Treneris sakė, kad dabar nėra pati geriausia situacija, bet tikisi, kad serijoje dėl trečios vietos energija bus kur kas didesnė. I wanted to finish on a bit of a positive note. At announcing of the game, before the game, you receive a lot of applause from Panevėžys fans. How do you feel getting so recognized in the city and given this love? I said many times that I feel like home here. It's not a secret, but really now, you know, like, it's not time to talk about that, you know, like, let's finish that series with Jonava, and yes, I see that I like Panevėžys a lot, and for sure, when I see something like that, I feel comfortable, but it's not time to talk about that now. Klausimas buvo apie trenerio sulaukimą, didelį palaikymą Panevėžyje. Treneris sakė, kad daug kartų jau sakiau, kad čia jaučiuos kaip namuose, labai patinka Panevėžys, bet dabar dar nelaikas kalbėti apie ateitį, pirmą reikia užbaigti seriją su Jonava. Pagaliau suradėm geros kokybės rungtynės, kokių seniai nebuvo. Nebuvo nei su Kėdainiais, nebuvo nei pirmose rungtynėse. Komanda atsibudo ir
Ir šiandien nepalikom, kaip sakant, niekam jokių minčių, kas vertesnis laimėti seriją. Na, teisybės dėlė reikia pripažinti, kad Lietkabelis paskutinėse poro rungtynių buvo labai neblogas. Play-offai, nereikia panorėti pusfinalis ir to kova bus. Be abejo, norėjom laimėti 3-0, bet taip nepavyko. Taip kad tikiuos, kad tą pačią kokybę, tą patį fiziškumą, tą patį polimą išlaikysim ir kitose rungtynėse. Na, ir nuo praeitų rungtynių, atrodo, apsiginėm taip pat, tik tai žymiai pasikeitė polimo skaičiai, laisviau kažkiek sumetėm ir tada uždarėm rungtynės taip pat. Sveikinu sirgalius visus ir komandos su pergale, važiuojam toliau. Treneriu, pastarosios dvejas rungtynės buvo tokios pakankamai slogas. Šiandien atrodėt, tikrai dominavot. Ar čia yra ta Žalgiris, kokį ir norit matyti? Taip, buvo kokybiškas Žalgiris ir kaip ir pasikartosiu, tai toks, koks buvo seniau. Play-offose pradėjom šiek tiek užmygę. Ar tai geriausias Žalgirio rungtynės nuo antro mačo Barcelonoje? Galbūt. Kaip manat? Kas lėmė tokią sausrą po Eurolygos sezoną? Čia buvo psichologinis, ar mažiau fizinis nuostolis? Ir tas buvo ir mikrotraumelių ir panašiai, bet visą tai išgyvenam, buvo ir emocinis, kaip sakot, fonas, taip kad visko buvo. Karšta po pirmoji pusė, jūsų kritika galbūt arbitrams ir Paulius Matėjumą net mačiau buvo kritika. Po pergalės sunku galbūt kalbėti apie arbitrų darbą, bet ar matyti kažkokį neteisingą teisėjimą? Kaip sakant, teisėjų darbų negaliu komentuoti, buvo tik tai tas epizodas, kai Butkevičius pasiėmė tą vadinamą čaržą ir gavo pražangą, o panašioje situacijoje prieš mus sušpilpė mums pražangą. Taip kad tik tai tie du epizodai norėjau išsiriškinti, ar vienodai kriterijai abiem komandų. Lietkabelis į galvosios pertarpas išmetė 2-3-1 iš šitų, Amurauskas iš vidurio aikštės. Ar tai Žalgirės ir Šolas taip išėmė Žalgirį Lietkabelio snaiperį? Mes kaituliuom gynybos sistemas, bet žiandien tikrai pirmam kelinį kažkokių kažkiek buvo klaidų, bet tos klaidos buvo tokios labiau koncentracijos. Buvo kirtimai, buvo kažkoks greito polimo 4-6 iš kirtimo. Taip kad kai tos, taip vadimus, pigius taškus susitvarkėm ir tada pakeitėm rungtynės. Taileris Kevinu nežadė pusmetį, tas grįžės jau vienas geriausias rungtynės buvo po sugrįžimo. Ar pats tikėtis, kad taip staigiai jis duos naudoti po traumos? Kad taip greit nesitikėjau. Mes jį ruošėm play-offom. Galvom, galbūt ir jo nereikės. Bet ką gali žinoti, ar taip atsitiko. Kad gerai, kad jis ruošėsi, gerai, kad pasveikęs ir pilnas energijos. Ir sužaidė labai geras rungtynės, buvo vienas iš lyderių. Kokias mintis prieš finalą, kokiais kudžytas paliko serijai su Jonavu? Su rytu reikės geros kokybės rungtynių. Kaip sakant, manau, kad jie rizikuos tik kai kuriais dalykais mūsų savo gynyboj. Reikės kovoti visas 40 minučių ir manau, kad ir visi gerbėjai jau yra pasilgę to Žalgirio ryto finalo. Ir mes taip pat. Ir bent paskutinės nuotaikos nuteikė pozityviai. Dar grįžtant prie Kevano, matant, koks jo yra dabar atsidavimas, komandai kokią naudą įsineša, ar norėtumėt matyti, jei komanda kitą sezoną? Galbūt, jeigu taip toliau žais, jeigu bus sveikas. Rytas turėjo vienomis rungtynėmis mažiau, 3-0 pusfinalį įveikė, ar čia kažkiek žaidžia tas faktorius tų poilsio dienų? Nemanau, ir kiek žiūrėjau 4 dienas iki rungtynių, manau, kad tikrai pakaks ir mums. Ir mums palsėti ir pasiruošti, jiems sočiai laiko padaryti net mini stovyklėlę, taip kad nemanau, kad čia kažkoks pranašumas. Treneri, žinom, kas nutiko praėjusiais metais. Kas nutiko? Laimėjimas pusfinalį. Žalgiriui tai ne kasdienis įvykis šį sezoną, atrodo kita komanda. Kiek svarbu Žalgiriui susigražinti titulą į Kauną? Svarbu, mūsų tikslai tokie ir yra. Laimėti LKL, laimėti taurę, Eurolygo patekti play-offus, taip kad kartais ir Žalgiris pralaimė, bet tikiuos, kad šiemet nepralaimės. Ignas Brazdeikis šiandien pasirodė starto 5 ir sužaidė tokias jau padoresnes rungtynes, ar tikitės jau didesnio indėlio finale nei kad pusfinaliai?
Tikiuosi, gavo šansą, jis tą šansą išnaudojo ir kaip ir kiekvienas jaunas žaidėjas žaidė banguotai prieš tai ketvirtį ir pusfinalį. Manau, kad čia labiau buvo motivacijos problemas, o dabar grįžo ir tikiuosi, kad sekančios rungtynės bus toks pats geras. Kalbant šiek tiek apie Lietkabelį, Mantas Rupštavičius turėjo pakankamai solidžią seriją ir Nenadas Čanakas sakė, kad tai yra Lietuvos krepšinio ateitis, jei tik nenustos dirbti. Ar matote progresą ir ar sutinkate su tokia mintimi? Be abejo, daviau pastabų savo gynėjams ir po paskutinių rungtynių, kad jų gynėjai tiek Kulamė, tiek ypatingai Rupštavičius paskutinėse rungtynėse, na, jie dominavo, buvo geresni už mūsiškius. Šiandien mūsiškiai pasitempė, o jisai jaunas žaidėjas. Kaip sakant, džiaugiuosi už jį ir daug dievę, kad jis taip žaistų toliau. Treneri, tada apie Tomą Dimšą. Ar viskas jam gerai, ar tas smūgis kažkokią dar didesnį žalą yra padaręs jam? Jisai pirmojo rungtynių pusėje gavo smūgį krūtinę, antrojo pusėje gavo tą pačią vietą. Tai manau, kad sumušimas, tikiuos, kad nieko rimto. O Dovydas Giedraitis, kaip ar finalai bus pasiruošęs? Tikiuos, kad bus. Jo trauma nėra tokia baisi, jis nikstelio čiurną, bet nežymiai. Ir nežinau, ar bus pasiruošęs pirmom, bet kad finalui, tai tikrai. Klausimas iš kitos operės, paskutinis turbūt. Aš nelabai operą domiuosi. Nu, apie baletą. Jeigu galvojant apie kitą sezoną teoriškai, tarkim, ar Žalgiris domėtųsi nors vienu Lietkabelio žaidėjų ir jį įtrauktų į sudėtį, bent 11 ar 12 žaidėjų, be pavardžių, ar su pavardžiu? Taip, taip. Taip? O tai gal nebūtų. Jeigu teoriškai, tai taip. Ne, o praktiškai. Taip, ne? Nu, kandidatų sąrašas mūsų dar, didelis. Na, dar kolega 10 turi klausimų. Čia jau buvo panašių porą klausimų tą pačią pusę, bet Lietkabelis kiekvieną vasarą išparduoda geriausių žaidėjų skydą į aukščiausią lygį. Kas šitą zoną jums patiko Panevėžio komandai, kas darė daugiausiai dėl problemų Žalgirį ir ką matot einant tolyn šitos komandos? Jie išlaikė savo veidą, čia turbūt ir trenerių štabo nuopelnas, buvo kieti, gerai žaidė su kontaktu, kovės iki galo, turėjo įvairius žaidėjus, tiek aukšto ūgio linijoje, tiek visur ir manau, kad tai jos vedai priekį.